Na kągi, skaičiu, visi su mumis Dengsiu Miškutis ir šiandien spausio dokumentų mes esam Amberlake ir šiandieną parodysiu jums karpių spotą ir kartu Usorių, tai va Usorių čia žinokit tikrai labai gerai šitam spote kimba ir ID plus, tai va spotas yra 169.83, štai, dar vienas žuvis, gerai, nu va, dabar čia turim dar vieną jazių ID, lietuviškai išvertus meknę, tai va, labai daug šiaip jau pasitaiko karpių, palyginus nėra tiek daug karpių, mat va, kol kas turiu tik tai 2, ir va, 4 įdės ir vienas usorius kol kas. Va, usoriai geriausiai žinau, kad šiaip kimba ryte, taip tarau, tai dabar šiaip nelabai tikiuosi naktį jų pagaut. Va, štai dar viena įdė. Šiaip įdėm labai geras spotas yra, kas nori trofėjų pabandyti pafarmint. Tai, vien žodžiu, tikrai labai nuostabus spotas jom yra. Ja, vien žodžiu. Klipas šitam spot yra 35 metrai. Aš mėlau apie šitas spotas, kai matote, yra J7. Štai čia va, gan nemažai šiaip reikia. Tikrai žinokit suvalyti, nesuvalytum su keturračiu atvažiuoti arba pešiom nuėt. Bet vien žodžiu, tikrai visai užtrunka, bet nieko nepadarysi. Ja, naudoju Classic papaprigą, S1 dydžio kabliuką, Under the Clay Litcora, klei spalvos sinkerį, 36 kg retkamo spalvos podėlį, štai čia va yra komponentai, iš ko jis padarytas, S1 dydžio kabliukas, large 1, kai matot, naudoju Zenit Etalon Muga, mountas yra PAPA plus official cornas, gaudysim ant garlika muscle 16 PAPA, muscle flavor green, muscles dipas ir štai tokį buvo pasidaręs, tai cornflower muscles fipelis 863 įsidėjęs su zebra muscles ir muscle sauce, tai va štai toks mūsų yra PUVA, taip toliau, su tokio gaudysim, tai va metam štai ten tiesiai medžių šešėlis prieš mūsų kur yra, tai va kitų meškiūrimo visiškai tas pats viskas sudėta, nėra nieko nekeičiau, tai va viskas tas pats. Kol kas visai neblogai kimo, kai matot, lauksim ryto, tada ir usoriai turėtų daugiau pasitaikyti jų. Nes šiaip naktį usoriai nelabai kimba, trofėjai irgi žinokit ryte išeina, trofėjų, usoriai trofėjiniai, tai va. Mano visi trofėjai galima skaiti ryte yra pagauti, tai va. Tikrai usoriai tau geriau ryte kimba negu naktį, naktį galima skaiti net nepagaunat jų. Va, dienos metu nemažai usorių palyginus, bet va, trofėjai būtent ryto metu mėgsta kaip, tai va. Žodžiu, bandysime žvejot, žiūrėsim, kad čia gerą pagausim ir galim pradėti žvejybą. Nu va, ir štai pažiūrėkit, kągi mes turim, ogi, jazių. Štai, trofėjus, įdės, nu va, žiūrėkit, pirmas trofėjus mūsų šiandienos. 4,7 kg, tikrai visai neblogą, kai matot įdė. Štai. Gerai, va 14 000 XP, silveris irgi va, apie 60 silverą jau turim, iš tokio žuvies tikrai labai gerai. Ta va, įdės trofėjai dažniausiai žinokit šiaip naktį ir pakimba, dar ryte žinokit pasigauna jų, bet šiaip dažniausiai trofėjais tai pakimba ryte, tai va, ne ryte, naktį. Ta va, štai, turim jau ir įdės trofėjų, tikrai visai neblogai, man tinka, žiūrėsim kas čia gero ryte bus, bet jau kol kas jau matot, va jau turim dar vieną trofėjų, tai va, tikrai labai gerai, 13 minučių, 9 žuvis. Ir dabar yra šiaip naktis, tai va, kitos rūšys nelabai kimba, pavyzdžiui, kaip usoriai, usoriai šitam spote pagrindinė su įdė žuvis yra, tai va, o usoriai kimba tik tai dieną, tai va, retais atvejais šiaip, kad pakimba ją naktį, tai va, žiūrėsim, lauksim ryto ir žiūrėsim, kas ten gero bus, galbūt usorius ateis, galbūt netgi ir trofėjus, koks usorio ateitų, o čia būtų tikrai labai gerai, labai norėčiau, bet žiūrėsim, kaip čia bus. Aš bent jau pasigavę štai ant tokio, kuo esu ir blue tagą savam ir karpę, taip tarau vienu žodžiu. Ir kartu ant šito buvo ir pasigavęs esu ir usorius trofėjų ir amberį, ir berleikę turiu pasigavęs. Irgi su tokio pačiu puvą naudojau ir berleikę va, irgi ant tų pačių boilių, taip toliau šiaip garlika muscles, nežinau, mėgsta tikrai išnokit usoriai, dažnai jie pasitaiko ant jų. Tai va, dabar kai mato New York Kimbo, tai va, bandysim žvejot, žiūrėsim, kas čia gero bus ir galim tada tai rūtę žvejot. Dar vieno žuvis, dar kažką turim, gerai, kasgi čia dabar pakybo, dabar čia turim usorių, štai žiūrėkit, rytas tai ar usorius užkybo. Ir gavom fish got away. Super. Ir dar čia usorius kokie 4 kilai buvo, čia jau neblogas, čia markeris buvo. Nu, lyg specialiai fish got away. Nu, aš tai turim dar vieną usorių, gerai, tik čia pas mane, chatmarkeris. Pakybo chatmarkeris ant tos miškerės ir tiesiog nuėjo. Oho, žiūrėkit, global record, mirror ghost car, 48 kilogramai. Net ne kokių 25, kad tiesiog būtų trofėjus, o tiesiog netgi 48, čia blue tagas, o blue tagas yra 40, jis dar 8 kilais didesnis. Jis įsivaizduokit, kokią didžią tai šitą karvę būtų. Oi, nu savo, čia tai monstrai, žinokit. Damn.
Čia tau didžiulis karpis. Nu jo, geras čia. Tai va, bet va, pagavom ūsorių į destrofėjų, ką tik ūsorius nuėjo. Buvo biškių išėjęs, tai galimai dėl to. Jis gan ilgokai ten užkybės galimai buvo. Nes buvo biškių išėjęs į pirmą aukštą. Grįžau, žiūriu, pakybantų meškerių yra. Tai va, gerai, štai pakasnėjom, nieko gero negavau. Gerai pritraukiu dar aš meškerės, tai va. Garlika masos patarčiau šiaip naudoti 16 dydžio. Dabar bent jau jisai yra aktyvus. 20 kol kas nelabai kimba. Jeigu kimba, žinokit, tai dažniausiai šiaip ne ūsoriai, dažniausiai kokia kita nors rušis, nebent koks didesnis ūsorius, tai paima toks boilius, bet taip tai dažniausiai kokia mažesnė. Didesnis koks tai karpis užkimba dar kažkas, nes vis tiek skiriasi tikrai gan dydis jų palyginus. Kabliuko irgi didesnių negu vienas, nenaudočiau šiaip kaip ūsoriam. Tai jo, nes vis tiek ūsoriai nėra tokia didelė žuvis, trofėjus yra 8 kg, blutegas yra 12, ide trofėjus yra 4 kg, blutegas yra 6,6 kg, net ne 6,5 kokie, bet žinokit 6,6 kg, tai jo. Mano didžiausia ide pagauta yra 5,9, galbūt kažkas tokio, jo, 5,9, 7,6, kai matot, štai, super amino. Pellets 18 ir kever 20 buvau pagavęs, tai šitam spode. Ir jau galvojau, blutegą šiaip turiu, nes jau tokia didelė, jinai atrodė palyginus, kaip kokį karpį traukiu, tai jo. Ant būdų greit bėgi, bet dėl nudrandžinio laikos jau galvojau kažką neblogo turiu, kaip įdėj. Tai va, ar žodžiu, žiūrėjom toliau, žiūrėsim, kad čia pagausim, galbūt dar ūsorių pasigausim. Nu va, dar vienas žuvys, dar vienas žuvys užkibam pirmos miškerės gerai, tai va, ūsoriai kol kas tikrai labai gerai kapoja, štai dar vienas ūsorius. Kai man toj parodysiu savo inventorių, pažiūrėkit, kiek jau ūsorių yra. Žiūrėkit, atėjo diena ir aš tai žiūrėkit, kiek ūsorių jau pagavau. Nu, kol kas ūsorių tikrai labai gerai kimba, palyginus. Gerai, štai kybinam trečios meškerės dar kartu, kai matot, štai. Na, irgi yra, panašu į ūsorių, dar viena. Tai pamatysim, kas šio tokio. Gerai, ir tai yra dar vienas ūsorių, štai. Gerai, man tinka, štai tik čia pas mus, 1,2 kg. Nu va, kybimas nėra superinė, žinokit, šitas spotas silveriui nepatarčiau, žinokit, šiaip dėl silverio, bet, nu, bent žodžiu, visai gerai kimba ūsorių. Jei kas norit bandyti užsidaryti trofėjų, gali tikrai ateiti, ydas irgi visai neblogai šitam spote kimba, ydas trofėjų irgi galite ateiti užsidaryti, bet jeigu ydas gaudysit, patarčiau šiaip gaudyt vakarop naktį, nes naktį, žinokit, dažniausiai ir užkimba trofėjinė ydė, tai va. O šitie va, ūsoriai, žinokit, užkimba ryte, tai va, štai turiu aš ūsoriaus irgi ne vieną trofėjų pasigavęs, gan nemažai šių trofėjinių pagavęs. Oi, amberį visai nemažai, ambėrą turiu, man rodos tik vieną iki šiol. Jo, šitą tik ryte turiu, šitą gan ilgai gaudžiu ir kol aš šį bandžiau susigaudyt, pasigavau ir tą patį blekarpį, ne blekarpį, ogi mirlkarplų tegą pagavau ir įgaudom dar kartu ledarkar pagau trofėjui, tai va, man žodžiu, per video irgi yra visi pagauti, tie trofėjai, kas norint, gali pasižiūrėt. Nu va, štai, dar vienas žuvis, dar vienas bus neausorius, kai mato, dar vienas, štai, trečios meškerės skimba, gerai. Nu va, kaip pagraminis, galim užkast biškį, arba tėlės, nors jas iškert reikia, nu bet nieko. Štai dar viena žuvis, čia jau, jeigu bus common barbelis, tai bus čia markeris šitas jau. Ir čia yra dar vienas ūsorius, gerai, nu va, čia markeris šitas jau, 3 kg, gerai, man tinka toksai, štai, užsimetam vėl, nu va, tikrai visai gerai, sakyčiau, nėra skibimas, taip toliau, va, 10 minučių, kiek mes čia turim tų ūsorių, 8, kai mato, tikrai labai gerai, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jo, ne, 7, ne, 8, gerai, manoma, tiek, biški mane apgaudinėja, nu bet, nieko to. Štai esam spone, atėjau pardažuvėjau, tai va, štai, einam kafe pasižiūrėsim dabar. Ir kafe order, žiūrėkis, štai, įdas trofėjus reikia, 112 silver, nu va, easy kafe order, taip įsivykdam, tai va, galite ir jūs nuėti, jeigu bus, pavyzdžiui, trofėjinė kokia nors įdė, tikrai gan lengvai galite įsivykdyt. Va, dabar einam kreit parduosim šuvį, pažiūrėsim, kiek čia bus to silverio, dar, tai va, jau 112 turim uždirbę, tai va, šitas spotas šiaip nėra silveriui, bet, nu, kas norint, gali tikrai pabandyti, ūsoriai gan gerai kimba, nu, va, 128, tai 240 silverio per 48 minutės, tai, kaip per tiek laiko, sakyčiau, tokio žuvis gaudant visai neblogai, nes šiek tiek galima skaityti, kai mat, beveik nekimba. Ja, pagrindė ūsoriai ir įdė, šitas dvi pagrindinės žuvis šitam spote kimba, tai va. Bet vis tiek, sakyčiau, visai įdomai buvo pažvėjot, va, pasigavom trofėjinį įdė, įsivykdėm kartu, kai mat, va, kafe orderį, kas irgi yra tikrai labai geras dalykas, va, įsi silveriuką gavom, taip tu būtume gavę apie 60 silverio, tai dabar maždaug gavom du kartus daugiau, kas irgi yra šiaip tikrai labai gerai. Tai va, bendžodžiu, pabandėm, pažvėjojom,
Tai va, ir jo, šitam epizodui bus tiek. Labai ačiū visiems, kad žiūrėjot. Parašykite komentarius, kaip jums šitas spotas, kas norite, ateikit, pabandykit. Ryčių šitam spotui, žinokit, gerų nereikia, gali būti ir kelibris, ir toliau, nu, žinokit. Ant žodžio, tokios žuvis, jas nėra stiprios, nu, usorius trofėjus biški prasuks kelibri, nu, bet kas šio tokio biški. Tie, ačiū, kad žiūrėjot, mums buvo Šmiškutis, nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko ir susitiksim kitam epizode. Iki, iki.